Na ką, sveikučiai su mumis, sveikinus ir vėl šmaškotis, ir šiandien žaidžiame rašym 54. Ir šiandieną mes gaudysim karšius ant kuorė, taigi padarysiu šiandien, matot, antras video įrašę tą pačią dieną. Tavas plotas yra šiam 700, klipas yra nuo 10 iki 15 metrų. Gaudysim ant kuorė cheese dough ir matot turiu neblogą karšį visai, sakyčiau, kas yra irgi visai kuo. Ok, antros irgi yra neblogas karšis. Gerai. Tavo šitas plotas vėl labai yra aktyvus, daug kas labai tų trofėjų pagauna, tai naktį tikrai patarčiau ateiti jau vakaras. Ir dar tik tai 6 vakarą ir jau taip kimba, tai sakyčiau tikrai labai geras plotas. Patarčiau ateiti tiem, tai va, kuori reikia 16 lygio, kainuoja 25 sipveres čia ateiti. Ir gaudom ant kote cheese dough, tai va, štai yra. Vienas kabliukas nature kote cheese dough. Floro karbono lyderis ir naudosiu brimiksą. Tai va, klipas yra nuo 10 iki 15 metrų, kas negirdėjot, klipas from 10 to 15 meters. Tai va, bandysim kažką gerą pagauti, mačiau daug kas trofėjų pagauna, kas būtų šiaip žiūri cool, jeigu mums koks pasitaikytų, nes šiaip vieną trofėjų kol kas turim ir brimo trofėjus dar neturim. Tai būtų visai cool, jeigu kokį brim trofėjų pagautume, tai va. Taigi turim karšį. Ja, bandysim kažką gerą. Kodėl man šiaip sakyčiau, kuori labai patinka karšiai, tai jeigu naktis yra, jis grinai matot, yra karšį, tiesiog jį matot grinai vandenį. Ok, šitą paleisim, šitas yra velnis. Šeši. Tai va, dėl to yra labai cool, kuo reikaudyti, nes naktį matot grinai, kaip karšis ateina, pasiima jau su masalo ir lekia. Seniau čia buvo labai aktyvus spotas, buvo miręs ir vėl aktyvus. Jis yra labai cool, šiaip šitam spotė jau senai labai gaudžiau ir kuori senai šiaip karšį aktyvus jau buvo palyginus. Kas irgi yra labai cool ir kuori karšiai yra labai geri dažniausiai. Labai aktyvus ir panašiai, kas yra antros meškerės. Ok. Čia nedidukas, bet vis tiek, kad pirmos irgi kimba ir mačiau nestipriai, bet įmanomai žiūrė dabar jau kaip kimba karšis on jos, nes dar nenaktis, naktį geriausiai matosi, čia geras karšis. O, pažiūrėk, jau gražesnį turim, kas yra irgi labai gerai, ok. Bandom ištraukti, kas būtų visai nice. Gerą labai silverį duoda, va šitie karšiai, va ypač šankuoriai, nes jie labai yra aktyvus. Kas man labai patinka, nes kuori visada šiaip karšiai, kiek tiek tie yra buvę, jie visada būdavo labai aktyvus. Ir šitas karšis mane spūlina, kas yra labai įdomiai. Kas nežino, ką reiškia spūlina, tai yra tipo vinioja žilka, bando pabėgti nuo mūsų, čia tiesiog angliškai biškai pripratęs jau taip sakyti. Ok, pertraukdinėjom. Įdomiai. Nu, davai, sakau kažkur apie 2,5 bus kylai. Nu, gal 3, kažkas tokio turėtų būti. Ok. Jo, 3,2 kylai. Nice. Jau čia gražus karšis, tai užsidėtam mūsų fake brimiksą, kuris yra štiško pasdaromas. Jis irgi yra šiaip, jeigu turi 20% šitą galėsit pasigaminti. Nes tikram brimiksui reikia 30%, aš kol kas tiek neturiu ant šito kanto, turiu tik tai dar 27,2, tai net tiek ir daug, nes vis tiek žaidžiame nuo old accounto šiandieną. Bandysiu bent pusę lygio, nors šiaip ir esu, man rodos, jau paskėlęs pusę lygio, man trūksta dar 44 tūkstančių XP ir būsim 17 lygio. Aišku, 17 nieko neatsirakinsim, bet 18 lygio atsirakinsim berleiką, kur yra karpio. Gerai, ką tik mačiau. Žiūri daug ir kai mano masalo pasijėmė karšis. Gerai, štai dar vienas markerinis gražus karšis užkeibęs ir ant šitos meškerės. Ok. Va, 2,2 kylai. Labai nice, labai lengvai įstraukiant šitą lacertį. Šitas lacertį yra senas, tai šito nebeįmanoma jau nusipirkti, jisai seniau būdavo įmanoma nusipirkti, bet dabar po šitų update'ų pasidarė šitas, kurie yra 4 kylų, o šitas šiaip yra, kam įdomu, 5,5 kylo, tai šitas yra daug stipresnis. Bet dabar vis tiek jos pabuffino, padarė, ne pabuffino, o nu, tipo, nuleido, kaip ir čia galima sakyti. Jie dabar netokie geri, kaip seniau būdavo, tai yra sad, bet vis tiek neblogi, sakyčiau, tokie karšiam labai tinka, bent jau pradžiai, tai tikrai man labai patinka va tokius meškerės naudoti su šitais va karšiam, ir žiauri patogu, sakyčiau, va, 2 kylų karšas beig be spūlo, išsitraukia, va, kiti ten biškai pakovoti reikia, va, šiaip karšiam pamatysim, kaip karšiai kimba, va, matot, lekia karšas jau matosi, va, nantos irgi matosi, šešėlį kol kas gerai karšiai dar nesimato, bet visai neblogai, sakyčiau. Ir man atrodo, čia tiesiog jis pabėgo, kas yra gan sad, bet vis tiek. Va, matau, ant trečios va galima įsižiūrėti.
O ten kimba karšis jau pirmos netgi atėjęs karšis, bet čia neužkyba, matot, dar tik kimba, bet karšį aš jau galiu kaip ir matyti, bet nežinau, ar per video matysis. Jeigu turėčiau čia žironus nusipirkęs, galėčiau dvigubai pazumint, kas būtų visai gerai, bet neturiu. Va, matot, paimė ir bėga su jais. Su mano masulu, gerai, mes jį tiesiog ištrauksim. Nepaliksim vaninį, nes mums reikia silverio. Ok, kilos 100. Nice, gerai, marinti reikia pašarą užsidėti, nes jau beig nebeturiu. Ok, užsimetam toliau iš šitą spotą. Ok, nusileidžia. Va, štai matau ant pirmos miškirės, va, kaip karšis kimba. Va, matot, ir čia yra, kur aš čia, ant antros miškirės jisai kimba. Galima iš žilkos pamatyt. Va, ten spindi vandenį. Čia, man rodys, jis jau bėga gal netgi. Ne, dar tik kimba, bet toj bus užkybės. Ok, įdomiai. Senai gaudžiu karšis ant kori, tai visai įdomu yra. Pažiūrėt, kaip jie kimba kiekvieną kartą, tai visai cool. Jisai kažkaip kimba ant antros tos. O, paėmė, gerai. O, gerai, turim gražų karšį. Kas yra nice. Ok, čia visai neblogas turėtų būt. Nu, davai paviršių kilk. Kilo 600, nu, normaliai visai. Ar ant kitų kol kas nematau karšio nei vieno, kad kiptų, bet galbūt... Ne, nematau kol kas nei vieno. Ant trečios miškirės karšį užkybusi. Čia irgi markeris, ok. Misanais. Tai va, šiaip, kori, turbūt daugelis iš jūsų net nežinojat galbūt, kad koris iš viso karšį labai aktyvus ant jo buvo. Dabar daug labiau aktyvus, šiaip net Gulburge. Jis matot, va, 8 minutės, čia galima sakyti vakaras, kada prasidėjo. Ir matot, va, iš karto kiek karšių, tai ant tokių setupų, sakyčiau, čia yra labai labai gerai. Ir matot, rekordas darė tik nuoja, netgi karšiai yra iki 7 kilų, kurie beveik siekia. Aišku, seniau buvo garlic daug, dabar yra cottage cheese daug. Tai va, dažniausiai jiems pagaudavo karšio trofėjus, anai kroverių gadinami burbotus kokius ten, arba čars tiesiog, va, vištas. Bet aišku, seniau jos labai aktyvios buvo, dabar jos nebėra aktyvios, bet visiškai dabar nebėra aktyvios ant koriliai galima pasakyti ant blizgių. Labai mažai kažkio trofėjų dabar pagauna ant blizgių, bet seniau, kai aktyvios buvo, dažniausiai jas gaudydavo anai kroverių ir pagaudavo brimus, kas irgi būdavo visai cool. Taip random surprizas, brim trofėjus užkybės buvo. Arba burbotus gaudint kartais pasitaikytavo. Ok, ant pirmos matau, kai bėga žuvis. Kai cool. Gerai, čia turim karšį, bet nedidelį. Ai, ne, visai geras, ok. Atrodė, mažiukas bus, bet nemažas. Visai normaliai. Toksai tinka man tikrai. Gerai, čia irgi turim, bet čia kažkas jau mažiuko. Jo, šitą kartą mažas ant šitos miškirės pakliuvo. Ok, užsimetam. Matot, va, bėga karšis, kaip matos su mano masalu. Bėga, užkybės turėtų čia markeris būt. Jop, tai yra markeris. Jo, gerai, markeris šiaip labai gerai, nes šitie va gal duoda gal kokie 5 silverio, gal kažkas tokio iš tokių karšių. Tai silveris tikrai yra labai geras ir man ant tų nekim, bet reiškia, karšiai labiau šitoj pusėj mėgsta, kaip supratau. Va, nes antra meškirė buvo į tą pusę užmesta ir ant tos labiau kybo. Tai reiškia, jie va toj pusėj labiau sėdi, tai bandysim į tą pusę labiau mėtyti. Ir bandysim tada kažką gal geresnio pagauti. Aišku, šitie karšiai man labai patinka, nes ankuari visai geri kimba, palyginus nemažai markerio. Matot, vėl karšis užkybės bėga nuo mūsų. Ne markerinis, bet vis tiek. Žiūrėjau, kul šiaip yra matyti žuvė, kaip pasiema tavo masalą ir tiesiog su juo lekia. Jau gan senai mačiau, o, kimbo, žiūrėkit, ant trečios, va, žiūrėkit, va, pamatysim netgi kibimus. Va, štai matot, karšis va paimė ir matot, lekia tiesiai priekiu ir tempia mūsų žilką. Tai ant kitų mapų nepamatysit šito dalyko dažniausiai, nes, kodėl matot ankuori, tai ankuori yra labai labai šviesus vanduo, tai dėl to pamatot. Ok, mane spūlina šitas karšis, ok. Na, va, einam arčiau prie jo, tada ištrauksim lengviau. Nu, pasiduoda karšis šitos, eina savo. Domi. Ir einam tada iki čia. O, visai neblogas, sakyčiau, turėtų būti, bet nepasiduot nenori irgi. Jis yra visai keista, bet karšis yra karšis, sakės. Gerai, bandom pritraukti jį. Ok. Traukiam. Bandom iškelti, svarbiausia yra, tada iškėlus jau jis lengvai pristrauks. Svarbiausia yra mum jį iškelti ir tada pritrauksim. Va, štai. Beveik iškėlėm. Štai paviršiu jisai. Nice. Čia bus apie 3 kilai, sakau, kažkur.
Visai neblogas. 4 kilai. O, visai netoli trofėjau, žinokit, šitas yra. Beveik 364 gramais nuo trofėjaus. Tai yra visai normaliai. Čia didžiausias karšis. Vėl naują rekordą užsistačiau ant šito akounto. Tai yra cool. Praeitą video užsistačiau rekordą, dabar vėl užsistačiau. Ir ant šitos mane ir spūrina. Gerai. Įdomiai. Čia gal irgi, pala, įdomu. Man įdomu būtų, ar aš galėčiau jį pamačius. Tada žinočiau, kokio dydžiuose jo. Ir iškėliau jau aš jį. Nice. Čia bus, sakyčiau, apie 2 kilai kažkas gal tokio. Jo, 2,7. Man tokie tikrai tinka. Taigi turi man pirmos meškerės. Čia ir visai neblogas užkybės yra. Ok. O štai gražuolis. Ok, kylas 500. Visai nice, sakyčiau. Visai neblogi karšiai ant to korį žiūrį. Atėjom dabar parduoti žuvį. Einam pasižiūrėsim greitai į kafe. Gal bus čia koksai karšis? Ne, karšiai nėra. Tai va, einam parduosim, va, per 25 minutės, tai skaitant, nuo tada, kai pradėjo karšyki, per 14 minučių, va, 61 silveris, visai nice. Tai va, 88 silverio beveik, 87. Žiauri gerai, sakyčiau, karšiai dabar ant kuori yra, ypač jeigu turit gerą setupą karšiam, tikrai labai gerai kibimas bus. Tai va, žiauri ačiū visiems, kad žiūrėjot visą video, žiauri ačiū visiems, kad ir tiek žiūrėjot video, tai va, nepamirštam paspausti like, subscribe, tai va, žiauri ačiū visiems, kad žiūrėjot šitą video, nepamirštam like, subscribe ir susitiksim kitą epizodę, ate.